nutiks. Su gimtadieniu, Deilai! Žinome, kaip sunkiai tu dirbi prie Ešlės albumo. Tai pagalvojome, kad būtų smagu surengti tau nedidelį baliuką. Hei, juk sakėte, kad tai bus mūsų išveistuvių vakarėlis. Antras dublis. Norėdami iškilmingai paminėti tavo gimtadienį ir išlydėti burundukės į televiziją, nusprendėme surengti tau nedidelį... Pala, atsiprašau, didžėjų skambina. Ką, užsakai didžėjų? Na gerai, tai gal vis tik tai bus didesnis nei nedidelis baliukas. Albinai, tu ką išprotėjai? Tu užsakei kieme pastatyti rampą? Prie ko čia aš? Vakarėlio planuotoja užsakė. Tu pasamdė ir vakarėlio planuotoja? Ne, jis nesamdė vakarėlio planuotojas. O, ačiū dievui, aš jau pagalvojau. Aš esu renginių organizatorė. Marko man jau atsibodo to aiškinti. O čia tai bus. Deivai, viskas gerai, mes čia ramiai leidžiam laiką. Tu tik nesijaudin. Teodorai, tu perjungiai kamerą. Labas. Taigi, svečių sąrašas truputį kažkaip pailgėjo. Truputį? Deivai, ar tu to neturiu nieko bendro? Deivai, su gimtadieniu! Ką čia veikia Redfu? Jis šiandien aš jį pakviečiau. Tas pats Redfu iš tokios nežinomos grupės Foo Fighters. Ką? Deja, Deivai, bet nepavyks mums to nuslėpti. Atvažiavo policija. Jiems čia linksma! Su gimtadieniu, Deivai! Atsakė, neramsta! Šis vakarėlis tai mažiausiai, ką galim dėl tavęs padaryti, Deivai. O kai? Ledėj kurti muziką, pradėjai produsuoti, pirkai naują namą. Žinome, kad padarėjai tai dėl mūsų. Mylim tave, Deivai! Su gimtadieniu, Deivai! Jis Deiva! Albinas ir burundukai. Didžioji kelionė. Pagal užsakymą 40 picų su sūriu Teodorui. Užmokėk, Simonai. Renku, tai gal žiūrėk normalios muzikos, kad normaliai pašiltume. Vėl norit jėdos orchidėjas, bet aš turiu geresnį gabalą. Juicy Wiggle! To the party, I seen something I never saw. Everybody was moving, grooving, girls, they were dancing on the bar. Now this wasn't no ordinary dance. Hey man, why is everybody swimming in a trance? I couldn't figure it out like you ran up on a riddle. I asked them what they doing and they said, just a riddle. Ačiū, ačiū, šitas tikrai mano. O, susirinkai visus likučius. Gerai, skanaus.
Gera staigmena. Negera staigmena. Ir žinote kodėl? Nes kvietimas į Deivo vakarėlį paplito po visą Facebooką. Tai gerai. Ar čia negerai? Žinau, mano darbo grafikas yra labai įtemptas, bet aš maniau, kad jūs jau galite pasirūpinti savimi. Bet matau, tam dar nesat subrendę. Gal nebeižeidinėk? Mes jau seniai subrendę. Atsiprašau, pasitaiko kartais. Aš bandau pradėti naują etapą savo gyvenime. Stabilesnį etapą. Kad jūs nekoncertuotumėt kas vakarą vis kitame mieste. Bet mums patinka koncertuoti. Jūs galėsite koncertuoti. Tik ne dabar, gerai? Noriu, kad keletą metų pabūtumėt normaliais vaikais. Bet juk mes nesame normalūs vaikai, Deivai. Taip, mes milijonus albumų pardavę dainuojantys burundukai. Bet dabar jūs elgiatės kaip gyvuliai, kurie ką tik surengė didžiulį vakarėlį mano namuose be mano leidimo. Ar tai reiškia, kad rytoj nebus mini golfo? Taip nebus. Bus jums bausmė. Bet tu juk suteiksi mums paskutinį šansą, ar ne? Manau, jis turi omeny 158 paskutinį šansą. Na gerai, kadangi greitai važiuosiu į Ešlės albumo pristatymą Majamyje, kuo daugiau laiko norėčiau praleisti su jumis. Mes varom į Majamį! Teodorai, surink mūsų plavkę! Jokių plavkių, aš važiuosiu į Majamį. Turiu tik vieną laisvą vietą, o jūs esate trys. Mes abu žinom, kada aš tavo numylėtinis. Alvinai. Tu ką, neapsisprendi? Gali garsiai ir nesakyti, jai sunku. Mirktelk vieną kartą, jei tai Teodoras, du, jei Simonas. Supratau, tu nemoki mirksėt. Vėjas, 35 laipsnių iš šiaurės vakarų. Gerai, pakeliam uodegą, 10 laipsnių žemyn. Pečius pakeliam, pečius nuleidžiam. Pečiai į kairę, pečiai į dešinę. Uodegą traukiam, uodegą išpučiam. Gal jau muš, kol visai nepasenom. Taip stipriai. Netleis per daug, netleis per daug. Na, pasiruošiai. Na va, ir numušėt mano koncentraciją. Dabar turėsiu viską pradėti iš naujo. O, taip tau, truptų žvadžių vėl iš pradžių. Čia juk ne pasaulio čempionatas, Simonai. Būtent, čia ne čempionatas, o laisvalaikis. Tiesiog keturi bičiukai truputį žaidžia golfą. Tiesa, pakviečiau vieną draugę prisijungti prie mūsų. Ar tai ta garsioji Samanta, apie kurią mes tik daug girdėjome pastaruoju metu? Taip. Deividai. Labai jokinga. Kadangi viskas čia kažkaip labai rimtėja, tai kažkaip pamaniau, kad reikėtų jūsų pažindint. Matau, tau tikrai patinka ta mergina, Deivai. Taip, patinka, tikiuosi ir jums patiks. Tikėkimės, nes bet kuri tavo mergina yra ir mūsų mergina. Kažkaip aš čia taip per garsiai pagalvojau. Rimtai? Ji čia. Na, kaip atrodau? Na, žinai, dzenta išvaizda. Alvinai, dabar nelaikas atvirumui. Atrodai puikiai, Deivai. Su tuo mamytės mėgstuku atrodai kaip mielas dėdukas. Ačiū, Teodorai. Gerai, kur aš sustojau? Pečius pakrėm, pečius. O, tikite tai, mušk tą kamuolį voverę. Gerai. O, žiūrėk, kaip nuskrido. Vienas sakas. Jie pataikė. Šitas kamuoliukas? Ne, čia mano kamuoliukas. Ką? Šitas gražus smūgis buvo kaip tik mano? Na, tada siūlau kompromisą. Pavadinkime jį niekieno kamuoliuku. Ei! Perspėju tave. Su vienu prasidėsi, su visais reikalų turėsi. O taip. Rimtai? Kaip išsigandau? Ką čia darai? Na ir ką dabar? Pamatysi, ką aš tau padarysiu, kai aš nulipsiu. Ten, jei kur. Aha, tuoj. Na ir gerai, ir turėk savo tą kamuoliuką. Jo. Susikišk tu jį, žinai kur? Taip. O, Deivai. Ačiū, Deivai. O, Deivai. Na, vaikinai, čia Samanta. Samanta, mano berniukai. Labas. Ten Teodoras. Jis mažiausias, bet širdis didžiausia. Labas. Mes daug girdėjom apie jos. Enšantė. Mua, mua. Matau, ponaitis išdykęs. Jei tuo norite pasakyti, kad esu žavus ir neprilygstamas, tada komplimentą priimu. Alvinas, aišku. O ten Simonas. Taigi, jūs esate gydytoja? Taip, esu. Čia Dievas pripasakojo. Ne, jūs... jūs užsidėjusi stetoskopą. Taip tikrai, pamiršau nusimti. Gal galėčiau pabandyti? Simon. Žinoma, prašau. O, ačiū.
Širdies ritmas pastovus ir vienodas, 400 dūžių per minutę. Ha, tai plaka. Dar ir kaip plaka. Na va, pagaliau ir susipažinom. O, čia mano sūnus Milesas. Sūnus? O, ne. Jūs turėtumėt gerai sutarti, jis irgi muzikantas. Ir girdėjau, kad neblogas. Ačiū, ponė Sivilė. A, brolyti. Paliksim jūs vienus, pažaiskit golfą, susipažinsit. Taip, ir elkitės gražiai, gerai? Teo, prašau, nulipnote. Nukabinsiu jį. Na ką, tai grįžtame prie mūsų pokalbio. Nenusiraminai? Ai, va. Tai viskas gerai? Jo, kaip tik va tos.